好きなの過ごしますよ。行くよ。作る。Turi? Aš bijočiau įvardinti savo dar. Jeigu... Aš tai labai visą laiką remiuosi optimizmu, bet ką žiūrint, iš tikrųjų labai mėgstu nuvalgyti to posakį, viskas bus gerai. Bet iš tikrųjų, vat, vien tik nuo šio posakio, nu, iš tikrųjų ir būna gerai. Ir aš nežinau, netgi aplinkiniai apie mane galėtų pasakyti, kad nu, iš tikrųjų pakankamai laimingai gyvenu ir nematau problemų. Būna kartais visokių ten ir depresija kažkokia, bet iš to niekaip neišeisi, jeigu negalvosi, kad viskas bus gerai. O jau kai būna gerai, tai tada aišku gerai, kad kažkas kitas pasako, kad bus gerai, tada jau patikė ir... Bet šiaip aš sakau, labai mėgstu daryti, jeigu kažką darai, nebūtina daryti labai gerai, reikia tiesiog jausti pačiam malonu. O aišku, didžiausias malumas yra tada, kai jauti, kad nuo tavo kažkokio darimo dalyko kitas jaučiam. Tada dar geriau. Aš neskubėčiau įvardinti savo gyvenimo filosofijos. Nemanau, kad aš tokio dar suradau ir galiu įvardinti.